Gripo epidemijos metu yra rekomenduojama, tai ypatingai mokykloms, jeigu susirgo ir nelanko mokyklos 20% ir daugiau mokinių, jos laikinai sustabdyti ugdymo veiklą. Taip pat rekomenduojama riboti ligonių lankymą, taip pat nerengti tokius masinius renginius, ypatingai, na, jeigu įmanoma iš anksto kurie suplanuoti, galbūt įmanoma šaukti tai, neplanuoti naujų masinių renginių. Taip pat rekomenduojama mokyklose, darželiuose, kitose žmonių susibūrimo vietose dažnai vėdinti patalpas, jas valyti drėgnu būdu, dažnai plauti rankas, susirgus neleisti vaiko į darželį, į mokyklą, į palikti namuose, kreiptis medikų pagalbos, kad paskirtų reikiamą gydymą. Na, o sveikiems vengti kontakto su sergančiais, stengtis, jeigu įmanoma, sakysim, dažniau praseiti pėsčiomis, nevažiuoti, jeigu ten vieną kitą sustojimą, kad vengti didesnio žmonių susibūrimo, dažnai plauti rankas, na, daugiau vartoti vaisių, daržovių, daugiau pavyzdžių gyvename variantą.